Sveiki ir ačiū, kad remiat jūsų dėmesį dar viena teminė trumpų žinių laida. JAV povandeninio laivyno situacijos apžvalga. Žinomas Britų analitinis centras International Institute for Strategic Studies paskelbė trumpą dabartinės JAV submarino laivyno situacijos analizę. Joje teigiama, kad Jungtinės valstijos susiduria su iššūkiais modernizuojant ir plečiant savo povandeninį laivyną, įskaitant biudžetus varžymus, pramonės pajėgumų ribotumą ir sudėtingus gynybos technologijų partnerystės su Australija ir Jungtinė karalystė AUKUS susitarimo vykdymo klausimus. Per ateinantį dešimtmetį JAV karinės jūrų laivynas sumažins savo branduolinių raketinių submarinų skaičių. JAV karinio jūrų laivyno submarinų pajėgos istoriškai suteikia JAV reikšmingų technologinių ir operacinių pranašumų prieš varžovus. Vašingtonas ketina didinti šį pranašumą, laikydamas jį esminiu nacionalinės gynybos strategijos prieš Kiniją ir Rusiją aspektu. Abi šios šalys su